Labas. Šiandieną padarysime diafragminį kvėpavimą. Tik pirmiausia, prieš tai noriu jums patikslinti, kodėl yra svarbu kvėpuoti naudojant diafragmos raumenis. Parodysiu, kaip jį atpalaiduoti, kad įkvėpimas būtų lengvesnis, kaip jį ištempti, kad kūnui būtų daugiau erdvės kvėpavimui ir paskui padarysime ir papraktikuosime būtent šį kvėpavimą. Tai pirma apie diafragmą. Diafragma tai yra toks raumuo, tai yra pagrindinis kvėpavimo raumuo, kuris atskiria pilvo ertmę nuo krūtininės ertmės. Ir čia mes galime pajausti savo šonkaulius aplink savo juosmenį ir būtent prie šonkaulių iš vidaus jungiasi diafragmos raumuo. Kada mes esame iškvėpę, diafragmos forma yra tokia, jinai išgaubta į viršų. Ir kada mes įkvėpiame, diafragma leidžiasi ir būtent todėl susidaro plaučiuose žemesnis slėgis, dėl ko paprasčiau yra plaučiams įkvėpti oro. Ir kada mes iškvepiame, diafragma kyla, grįžta atgal į viršų. Ir būtent dėl tokio diafragmos judėjimo, kada mes įkvepiame, jinai leidžiasi žemyn, pilvas turi išsipūsti, pilvas turi padidėti. Ir kada mes iškvepiame, diafragma kyla aukštyn, grįžta atgal, pilvas subliūkšta. Ir būtent taip mes turime ir kvėpuoti, net negalvojant apie diafragmą, negalvojant apie pilvą, negalvojant apie krūtinę. Normalus kvėpavimas turi būti visada sujungtas su mūsų pilvu, su mūsų diafragma. Tai kuo tai yra svarbu? Tai yra svarbu, kad diafragmos raumuo, jisai kada veikia nepriekaištingai, kada jisai nėra įsitempęs, kada jisai tinkamai funkcionuoja, jisai masažuoja mūsų vidaus organus. Tokiu būdu vidaus organai netaip apauga riebalais, jų kraujotaka pagerėja, taip pat diafragma padeda daugiau įkvėpti oro, daugiau pasisavinti deguonies, gerina kraujotaką, gerina širdies darbą, lengvina širdies darbą, nes diafragma taip yra netoli širdies, tai taip pat masažuoja ir širdį. Ir tas judėjimas viduje yra labai reikalingas. Ir būtent diafragma yra tiesiogiai susijusi su mūsų nervų sistema. Tai jeigu diafragma yra įsitempusi ir, pavyzdžiui, žmogus kvėpuodamas beveik nejudina pilvo ir juda tik tais krūtinė, tokiu būdu tas žmogus patiria daugiau įtampos, daugiau streso, daugiau nerimo, užlaiko emocijas, neleidžia energijai laisvai tekėti ir panašiai. Ir tai yra viskas tiesiogiai susiję. Ir būtent todėl yra labai svarbu atkreipti dėmesį į savo kvėpavimą, atkreipti dėmesį, ar kvėpuojant pilvas laisvai juda, ar daugiau kyla krūtinė, ar pilvas. Ir ką mes galime padaryti ir ką mes šiandieną padarysime, tai atpalaiduosime savo diafragmos raumenį. Diafragma, kaip ir sakiau, pas daugelį žmonių būna įsitempusi. Būna įsitempusi dėl laikysenos, dėl nuolatinio streso, dėl gyvenimo būdo, dėl įpročių sėdint ir panašiai. Tai kaip mes tą diafragmą atpalaiduosime, mūsų kvėpavimas taps lengvesnis, bus paprasčiau giliau įkvėpti, mes tapsime ramesni, mes galėsime įkvėpimą ir iškvėpimą daryti ilgesnį, kas irgi ramina mūsų nervų sistemą, padeda mums ilsėtis, virškinti maistą, atsistatyti, sumažina širdies ritmą, kraujospūdį ir panašiai. Tai pats diafragmos atpalaidavimas, mes atpalaiduosime ją atsigulus ant žemės, to jums parodysiu. Ir tai gali būti šiek tiek nemalonu. Nes diafragma yra, kaip ir visi raumenys, tai yra raumuo. Jeigu raumuo yra įsitempęs,
ir nueinate į masažą ir jums įsitempusią vietą paspaudžia, pavyzdžiui, bicepsą, ne? Jeigu yra įsitempęs raumuo, jį paspaudžia ir gali jaustis skausmas per visą raumenį, priklauso nuo įtampos stiprumo. Tai taip pačiai ir diafragma. Diafragma jungiasi aplink šonkulius, iš vidinės dalies atskiria pilvo ertmę ir šonkulių ertmę. Ir kada ją paspaudžiame, jeigu jinai yra įsitempus, o įsitempus tikriausiai bus, nes pas daugelį jinai yra įsitempus ir ypatingai pas tuos, kurie niekada jos nėra masažavę ir pas tuos, kurie nekvėpuoja giliai. Tai kada mes paspaudžiame įsitempusią diafragmą, gali jaustis nemalonus skausmas kažkur po šonkuliais, viduje, ties skrandžiu, ties pilvu, ties krūtinė, ties širdimi, gali būtent nuo to spaudimo jaustis nemalonus jausmas. Tai būkite ramūs, žinokite, kad tai dėl diafragmos. Ir jūs tą skausmą sukelsite savo sąmoningai, suvokdami, kad tai tokiu būdu jūs masažuojate ir atpalaiduojate savo diafragmą. Ir jūs po to pajausite, kaip kvėpuojate lengviau. Ir prieš pradedant masažą, noriu, kad jūs pabandytumėte pajausti savo kvėpavimą ir tiesiog pajaustumėte, kaip jūsų diafragma dirba. Tai pakviesiu vieną ranką uždėti ant pilvo, o kitą ranką maždaug ant saulės rezginio, kad būtų uždėta virš bambos, ir kitą ranką ant krūtinės uždedame, užsimerkiame ir dabar tiesiog nukreipiame savo dėmesį į kvėpavimą. Jauskite savo kūną rankomis, ten, kur liečiate. Jauskite, kiek pakyla jūsų pilvas, kiek pakyla jūsų krūtinė. Ar tai aiškus ir apibrėžtas judesys, o gal iš viso nejuda nei pilvas, nei krūtinė. Dabar kvėpuokite natūraliai ir tiesiog pastebėkite. Ir dabar pradėkite kvėpuoti ramiai ir giliai. Giliai įkvepiam ir iškvepiam su atsipalaidavimu. Įkvepiam giliai ir iškvepiam su atsipalaidavimu. Toliau taip giliai kvėpuojame ir stebime, ar pilvas įkvėpimo metu juda, ar juda tik krūtinė, o gal juda ir pilvas, ir krūtinė. Ir tada pastebėkite, ar pirmiausia pilvas kyla, ar krūtinė, jeigu juda abudu. Jauskite, ar pats įkvėpimas yra lengvas, ar galite lengvai, giliai įkvėpti, ar reikia įdėti pastangų. Pajauskite įkvėpimo metu, kiek sekundžių galite ramiai įkvėpinėti, kol užpildote save pilnai oro.
Kai įkvepiate, leiskite orui pačiam išeiti. Įkvėpkite, įkvėpinėkite ir skaičiuokite sekundėmis. Ir tiesiog pastebėkite, ties kuria sekundė darosi jau sunku įkvėpinėti ir koks tai yra jausmas. Ir dabar galite rankas pasidėti ant kojų ir tiesiog užsimerkę pajauskite savo kvėpavimą be rankų, pajauskite diafragmą. Ir galite atsimerkti. Ir dabar mes pakvėpavome tiesiog pajaučiant savo kvėpavimą, pajaučiant pojūčius ties krūtinė ir pilvu, ties diafragma. Ir dabar atsigulsime ant žemės ir atpalaiduosime savo diafragmos raumenis. Tai kaip mes juos atpalaiduosime? Pirmiausia, parodysiu jums atsisėdęs, ką mes darysime, o paskui kartu papraktikuosime atsigulę ant žemės. Tai dabar galime pasičiupinėti save ir čia pajausti saulės rezginį, kur mūsų abiejų pusių šonkauliai susitinka ir ten, kur yra duobutė. Ir pirmiausia, masažuojant, mes eisime vieną šonkaulių pusę iki čia maždaug, kur pajausite, kad jau šonkauliai priartėja labiau prie dubens ir tada pereisime kitą pusę. Ir tada pajausime, kurią pusę mums labiau yra įsitempusi, kuri pusė yra labiau skausmingesnė, kurią pusę užspaudus jaučiasi didesnis skausmas arba sunkiau yra įkvėpti. Tai pats masažas vyks 3 pirštais, mes juos nuo saulės rezginio, šiek tiek pajudėjęs į šoną, užkišime tiek, kiek išeina po šonkauliais, todėl mes turėsime atsigulti, kad galėtume labiau atsipalaiduoti, užkišime, užspausime, užlenksime pirštus, kad užkabintume šonkaulius už kitos pusės, ten, kur jungiasi diafragmos raumuo, užkabiname ir tada darysime įkvėpimą. Giliai įkvėpsime, stengsimės išlaikyti užkabintų šonkaulius pirštais kuo įmanoma stipriau ir tada iškvėpsime. Ir padarysime po tokius 2 įkvėpimus. Ir kai kam gali būti sunku užkišti pirštus už šonkaulių, sunku užspausti, tai galima su kita ranka padėti, užspausti, paspaudžiant pirštus, sutvirtinant būtent šį paėmimą, su kuriuo mes užkabiname šonkaulius, įspaudžiame diafragmos raumenį. Tai dabar galime atsigulti ant žemės. Atsigulus ant žemės galime po galvą pasidėti neaukštą pagalvėlę. Svarbiausia, kad galėtume atsipalaiduoti ir pasitikėti tuo, ką mes čia darysime. Ir dabar atsigulus labai galima lengvai pajausti savo šonkaulius, nes atsigulus jie pakyla į viršų, pilvas atsipalaiduoja, mes galime jį lengvai paspaudyti, tiesiog pajausti savo kūną, pajausti savo atsipalaidavusį pilvą. Tiesiog leiskite savo save pačiupinėti, paspaudyti, prisijaukinti savo pirštus. Galite užsimerkti tiesiog, kad jaustumėte savo kūną. Nereikia žiūrėti, čia reikia jausti ir atsipalaiduoti. Taip. Ir dabar
mes galime dar geriau jausti savo šonkaulius, pradėsime masažuoti nuo dešinės pusės. Eisime per šonkaulių liniją žemyn. Tai dabar dešinę ranką 3 pirštus sukietinam, padarome tokį kaip kabliuką ir užspaudžiame nuo saulės rezginio pirmąjį suėmimą, arčiausiai saulės rezginio dešinėje pusėje. Ir dabar galite užsimerkti, užkišate pirštus ir darome gilų įkvėpimą. Įkvepiam ir iškvepiam. Ir galite jausti, kaip įkvepiant gali skausmas stiprėti, gali išvis nieko nesijausti pradžiai. Tada vėl toje pačioje vietoje įkvepiam ir iškvepiam. Svarbiausia jausti šonkaulius, kad mes juos užkabiname pirštais. Tada šiek tiek paeiname dešiniau, palei šonkaulius, kitą vietą masažuosime ir vėl užkišame pirštus, stipriai suspaudžiam, galim su kita ranka padėti paspausti, jeigu trūksta jėgos. Ir dabar įkvepiam ir iškvepiam. Įkvepimas turi būti gilus ir vėl įkvepiam giliai ir iškvepiam. Ir dabar vėl paeisime šiek tiek į šoną, vėl užkišame pirštus šonkaulių, įkvepiam ir iškvepiam. Ir stebime požiūrės, kokį kyla. Ir vėl užkišame. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir kiekvieną vietą masažuojant galime jausti skirtingai. Vienoje vietoje galbūt labiau skauda, kitoje mažiau, galbūt skausmas pereina kažkur giliau, galbūt jaučiasi aštresnis, gal bukesnis. Ir dabar vėl pereisime į šonuką, užkišame pirštus šonkaulių, spaudžiam ir įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Dar kartą įkvėpiam. Ir iškvėpiam. Ir dabar tuo pačiu keliu grįšime atgal, vėl šonkaulius. Pirštus perkeliam ant šonkaulių link centro, grįžtame tuo pat keliu, tas pačias vietas paspausime, užkišam pirštus, suspaudžiam. Dabar galite pabandyti stipriau paspausti, įkvepiam ir iškvepiam. Kita ranka iš karto spaudžiu, kad stipriau būtų, įkvepiam ir iškvepiam. Dabar vėl link centro perkeliam pirštus, šiek tiek, užkišam, suspaudžiam, įkvepiam ir iškvepiam. Įkvepiam ir iškvepiam. Dabar vėl priartėsime beveik prie pačio centro, užkišame pirštus, ten kur pradėjome, įkvepiam ir iškvepiam. Spaudžiam, stipriai įkvepiam ir iškvepiam. Ir galime dešinei rankai leisti pailsėti, turėtų jaustis net ir pirštams, toks nemenkas darbas, nes su jais stipriai reikia užkabinti ir užspausti. Ir dabar tą patį pakartosime su kaire ranka, su kaire puse. Vėl susirandame šonkaulius, užkišame už jų, užspaudžiam ir darome įkvėpimą.
Ir iškvepiam. Spaudžiam, įkvepiam. Ir iškvepiam. Pereinam šiek tiek į šoną. Užkabiname. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar jau galite jausti, kurią pusę labiau jautėsi. Man, pavyzdžiui, kairė pusė beveik neskauda, jaučiau labiausiai dešinę pusę. Vėl įkvepiam giliai. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Pereinam į šoną. Šiek tiek. Vėl užkišam, spaudžiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir labai puikiai jaučiu skirtumą. Kairėje pusėje laisviau užsikiša pirštai ir lengviau įkvėpti. Ir minkščiau, lengviau užkišti, tarsi mažiau įtampos. Ir tada pats ir jausmas nėra toks stiprus kaip dešinėje pusėje. Ir vėl įkvepiam. Ir iškvepiam. Vėl pereinam į šoną, žemiau. Užkišame šonkaulių pirštus. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar grįšime tuo pačiu keliu atgal. Paeiname šiek tiek į šoną pirštais. Užspaudžiame dabar stipriau, padedame su kita ranka. Paspausti, įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar jaučiasi šiek tiek stipriau, kai paspaudžiu dviejomis rankomis, įkvepiam. Ir iškvepiam. Vėl į šoną šiek tiek paeinu, užkišam. Dviejomis rankomis spaudžiam, įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir grįžtame ten, kur pradėjome. Prie saulės rezginio užkišame pirštus. Suspaudžiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar, kai perėjome abi pusės, mes galėjome pajausti skirtumą, kurioje pusėje mums jautėsi sunkiau įkvėpti, kurioje pusėje daugiau įtampos, kurioje pusėje daugiau skausmo, kuriuose taškuose. Ir tą pusę mes pereisime dar kartą, kad būtų efektyviau. Ir užlaikysime vėl. Aš darysiu su dešinė pusė, jūs su ta pusė, su kuria jums taip pat jautėsi sunkiau užkišti pirštus, didesnė įtampa, didesnis skausmas, sunkesnis įkvėpimas. Taigi pradėsime vėl taip pačiai nuo saulės rezginio, tik labiau į tą pusę, kurioje buvo sunku įkvėpti. Užkišame pirštus ir darome vėl įkvėpimas gilus. Ir iškvėpiam. Ir galime čia iš karto stipriau paspausti dviem rankomis. Vėl įkvėpiam. Ir iškvėpiam. Ir šiek tiek pereiname į dešinę pusę. Užkišame pirštus. Spaudžiam. Įkvėpiam. Ir iškvėpiam. Įkvėpiam. Ir iškvėpiam.
Vėl pereinu. Žemiau. Užkišam, suspaudžiam. Vėl įkvėpimas gilus. Ir iškvepiam. Giliai įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dar žemiau pereinam su pirštais. Užkabinam. Spaudžiam, įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar tuo pačiu keliu grįžtam atgal, vėl grįžtam šiek tiek į viršų. Užkišam, spaudžiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Vėl aukščiau. Užkišam. Įkvepiam giliai. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir grįžtam į tą tašką, kur pradėjom. Saulės rezginę užkišam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir atpalaiduojam rankas, pirštus, kūną. Giliai įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dabar padarysime tempimo pratimą, kuris padeda ištempti pilvo raumenis ir diafragmos raumenis. Ir tokiu būdu mums bus lengviau kvėpuoti ir pilvas turės daugiau erdvės ir nebus toks įsitempęs. Tai šis pratimas yra labai paprastas. Reikės atsigulti ant pilvo, galima atsigulti ant kilimėlio, ant kilimo, visiškai nesvarbu, ten, kur jums patogu. Atsigulame taip, sudedame rankas sulenktas priešais save ir dabar labai svarbu įspausti klubus į žemę ir įspaudžiant galite pajausti, tarsi sėdmens raumenys įsitempia. Įspaudžiame ir pasistatome taip rankas. Gali būti kai kam taip sunku išsiriesti, tai rankas galima šiek tiek pasidėti į priekį. Jeigu viskas gerai ir galite padaryti, rankas pritraukite arčiau savęs. Ir dabar nepamirškite spausti klubų į žemę. Ir dabar stipriai išstumiame save į viršų, atkišame krūtinę į priekį, spaudžiame alkūnes ir rankas į žemę, galva pakelta žiūri į priekį, bet ne per daug užversta, krūtinė priekyje. Ir dabar padarysime 5 gilius įkvėpimus per nosį. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir galite jausti, kaip įkvėpimo metu pilvas tarsi įsitempia. Įkvepiam. Ir iškvepiame. Ir jeigu galite pajausti, įkvėpimo metu bandykite spausti pilvą į žemę. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dar kartą. Įkvepiam giliai. Ir iškvepiame orą. Jeigu kažkam tempimo nesijautė, galite pakartoti šį pratimą tiesiant rankas ir keliant save į viršų lygiai taip pačiai. Svarbiausia, kad klubai nekiltų nuo žemės,
būtų prispausti ir kad pečiai būtų nuleisti, krūtinė atkišta į priekį ir pakartoti taip pačiai 5 įkvėpimus. Dabar atsisėskite taip, kad būtų patogu sėdėti, kad galėtumėte lengvai be pastangų laikyti tiesią nugarą. Tai galite pasikišti pagalvėlę po sėdmenimis, arba galite sėdėti ant kėdės, arba galite atsigulti. Tada bus dar lengviau atsipalaiduoti ir pajusti savo kvėpavimą. Ir dabar mes kvėpuosime tiktais pilvu, tiktais diafragma. Ir mes norėsime pajausti savo kūną taip, kad įkvėpimo metu mūsų krūtinė nekiltų. Tai laikysime kvėpavimo metu vieną ranką ant pilvo, kitą ant krūtinės. Ir įkvėpimo metu mes turime jausti, kad pilvas kyla, plečiasi, o krūtinė nejuda. Ir iškvėpimo metu pilvas sugrįžta, subliūkšta atgal. Ir iš pradžių gali būti, kad jausite, kad jums nori ir krūtinė kilti, tai stenkitės pajausti savo kūną, atsipalaiduoti labiau, paleisti visą įtampą, susikoncentruoti į kvėpavimą ir kelti tiktais pilvą, kvėpuoti tiktais pilvu. Ir nieko tokio, jeigu iš karto nesigaus, tai visiškai normalu, jeigu prieš tai kvėpavote tiktais krūtinė. Ir jeigu jaučiate daug įtampos gyvenime, daug streso, nerimo, tai pereiti į teisingą kvėpavimą reikės šiek tiek laiko. Tai leiskite duoti savo to laiko, skirti savo to laiko, elkite su savimi švelniai, leiskite po truputį prisitaikyti prie to kvėpavimo, koks turėtų būti, koks yra teisingas ir koks padės jums labiau atsipalaiduoti ir nurimti. Tai uždėsime vieną ranką ant krūtinės, kad jaustume krūtinę, kuri turi nejudėti. Kitą ranką uždėsime po saulės rezginiu ant pilvo. Toje vietoje, kurioje daugiausia atlikome masažo ar paspaudimų. Ir dabar užsimerkiame ir tiesiog pajaučiame savo kvėpavimą be jokios technikos kol kas. Tiesiog pajuskite savo delnais kūną, pajuskite savo krūtinę ir pilvą. Ir atsipalaiduokite. Tai darote dėl savęs, tai nėra kažkokios varžybos, nereikia vertinti. Tiesiog atsipalaiduoti. Kvėpuojame per nosį. Ir dabar mes įkvėpimą darysime per 4 sekundės. Užlaikysime giliai įkvėpus ir iškvėpsime per 8 sekundės. Tai įkvėpiame į pilvą. 1, 2, 3, 4. Laikom orą. 1, 2. Ir lėtai iškvėpiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Įkvėpiam. 1, 2, 3, 4. Laikom. 1, 2. Iškvėpiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Įkvėpiam. 1, 2, 3, 4. Užlaikom. 1, 2. Iškvėpiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir dabar savarankiškai kvėpuokite tokiu pačiu ritmu. Leiskite savo atsipalaiduoti.
Stebėkite, kaip kyla ir leidžiasi jūsų pilvas. Jeigu 8 sekundės yra per ilgas laiko tarpas iškvėpimui, viskas gerai, po truputėlį jums gausis. Kvėpuoti ramiau ir giliau. Pasistengkite tiesiog atsipalaiduoti ir pasirinkite tą tempą, per kurį jūs suskaičiuojate iki 4, užlaikot suskaičiuojant iki 2 ir iškvepiant suskaičiuojant iki 8. Jeigu pavyksta, atkreipkite dėmesį į kitas kūno dalis, į veidą, pečius, kojas, klubus. Leiskit atsipalaiduoti savo visam kūnui. Ir kam pavyko pajausti kvėpavimą tik tais pilvu, galite rankas pasidėti šalia kūno ir pratęsti kvėpavimą, susikoncentravus į savo pilvą mintimis. Jauskite, kaip įkvepiate, giliai, ramiai, trumpai užlaikote ir iškvepiate orą su atsipalaidavimu, ilgiau negu įkvepiate. Ir dabar tiesiog leiskite savo ramiai ir giliai kvėpuoti, neskaičiuojant, nekontroliuojant savo kvėpavimo, be pauzių, tiesiog giliai ir ramiai su atsipalaidavimu įkvėpkite ir iškvėpkite. Kvėpuokite giliai ir ramiai, tik tais pilvu. Ir dabar, kai jūs jaučiate kvėpavimą savo pilvu, savo diafragmą, kai jūs jaučiate savo kūną, jaučiate, kaip galite jį atpalaiduoti, kaip galite su juo susijungti. Jūs labai lengvai galite pastebėti, kada įsitempiate, kada jaučiate stresą, nerimą, kada jums kyla įvairūs jausmai, mintys. Atsiremiant į kvėpavimą galima pastebėti viską. Ir kada jaučiate, kad jums reikia atsipalaiduoti, galite tiesiog užsimerkti, atsigulti arba atsisėsti, paliesti savo pilvą, krūtinę ir susijungti su kvėpavimu. Ir tokiu būdu atsipalaiduoti.
Šiandienos praktika yra baigta. Jeigu norisi ją pratęsti, galite pratęsti savarankiškai. O aš su jumis atsisveikinu iki kito karto. Iki.